Sukate galvą, kaip sutaupyti? Viskas paprasta. Pasinaudokite Baltikum prenumeratos akciją. Sumokėkite už jūsų turimas Baltikum paslaugas bent už pusmetį, metus ar daugiau. Gausite gerą nuolaidą. Ne tik sutaupysite pinigų, bet ir saugosite gamtą. Nes už avansu apmokėtus mėnesius sąskaitų nebesiūsime. Baltikum. Tausokime gamtą, taupykime pinigus. Spalio antrosios dienos penktadienio laidoje. Šiandien policijos pareigūnai minėjo Angelų sargų dieną. Lietuvos sporto universiteto Aušros progimnazijos bendruomenė švenčia 30-ąjį gimtadienį. Daugiakultūrime centre laukiami norintys pasiklausyti puikios muzikos ar pasižvalgyti po įdomias parodas. Šiandien Lietuvoje minima policijos pareigūnų Angelų sargų diena. Kėdainių rajono pareigūnai šventę pradėjo šventų mišių auką Švento Juozapo bažnyčioje. Na, policija šiandien švenčia 25 metų tokią sukaktį. Tai per tuos metus iš uždaros organizacijos mes tapome atviri. Va, tai džiaugsmais ir dalinamės, kad visuomenę kviečiame kartu dirbti. Dirba visuomenė. Turim sukūrę saugos kaiminystės grupių per 40. Vyksta bendradarbiavimas. Ir tai yra gražu. Tai yra tam tikras rezultatas, kurio mes siekiame ir siekiame jau metus gerus. Turime sukūrę etatus bendruomenės pareigūnų, kurie tą linkime dirba. Ir komisariatą vainikuoja tam tikri rezultatai. Tai yra džiugu. Aš asmeniškai jaučiuosi saugiai ir kaip bendruomenės narys, ir kaip policijos pareigūnas. Aš manau, kad galime jausti saugiai. Kadangi policija tiek šiais metais, tiek kitais metais siekia efektyvinti savo veiklą, vyksta nemažai reorganizacijų tiek struktūros prasme, tiek veiklos pertvarkymo prasme. Todėl darbuotojams linkiu kantrybės, ištvermės, gero komandinio darbo ir aš manau, kad viskas sutvarkysis, spręs ir tikrai galėsime dirbti tvirtoje geroje komandoje. Policijos pareigūnus sveikino kolegos, bičiuliai, įmonių ir įstaigų atstovai, savivaldybės vadovai. Mes labai iš tikrųjų artimai bendradarbiaujam ir savivaldybė ir tam tikrom programom skiria ir lėšų, ir savo planuose mes derindami veiklas, kaip į pagalbą policijai, galima sakyti, planuojame ir kamerų išplėtimą Kėdainiuose, tam, kad visos eilė priemonių, tam, kad vis dėlto turime bendrą tikslą, tiek policija, tiek ir mes savivaldybė, kad mūsų gyventojai jaustųsi savo mieste gerai ir saugiai. Ar kėdainiečiai gali būti saugus su mūsų policijos pareigūnais? Aš net nebejoju, kad jie gali tikrai jaustis saugiai, nes mūsų pareigūnai iš tikrųjų atsakingi ir pareigingi ir nuoširdžiai atlieka visas savo pareigas. Ko palinkėtumėt jiems šios gražios šventės proga? Aišku, kaip ir bet kokiam žmogui, tai galima palinkėti sveikatos, meilės, šilumos jų namuose, darbe, gerų kolegų. O iš tikrųjų, tai profesiškai, tai turbūt kantrybės ryšto. Nes jų darbe tikrai to labai reikia. Buvo padėkota patiems geriausiams pareigūnams, ne vieną dešimtmetį dirbusiems, kad mes galėtumėm gyventi saugiai. 1985-aisiais pastatyta 6-oji vidurinė mokykla, šiandien Lietuvos sporto universiteto Aušros progimnazija, šiais metais mini 30-ąjį gimtadienį. Daugiau kaip 20 metus išleidęs 25 abiturientų laidas, mokyklai vadovavo Adolfas Kulnickas. Kaip neprisiminsi tokio įvykio, kada reikėjo statyti mokyklą ir buvau jaunas žmogus, įmestas į Kėdainius, dar nežinojau, kur kas yra, o reikėjo dirbti. Pradžia buvo sunki, nes, žinot, šturmavo statybą, vėlavo statybos planai, rugsėjis ant nosies, o dar pastoliai stovi. Taip kad buvo daug tokių nesusipratimų ir bėdų. Ar labai keitėsi mokykla per tuos metus? Nu, kaip besakys, pats gyvenimas pasikeitė, juk pasikeitė ir politinė santvarka, ir šiaip kūryba, ir programos, ir reformos visokios, ir žmonės patys. Taip, kad aš šiandien žiūriu, džiaugiuosi, kad jau tie buvę mano jauni mokytojai, jau prie mano amžiaus traukia, juos keičia kiti, taip kad gražu viskas. Į gimtadienio šventę susirinko būrys garbingų svečių, kolegos, bičiuliai, olimpiečiai, buvę mokytojai ir žinoma mokiniai.
dar tik žengiantys pirmosius žingsnius mokykloje ir ją vedantys jūs savo vaikus. Aš čia atsimenu labai šiltą mokyklą iš tikrųjų, nes kažkaip nostalgiškai taip žiūriu, šiltai atsimenu aš savo mokyklą. Šiandien gerai ją sugrįžti? Tikrai visada gerai sugrįžti. Aš iš tikrųjų niekada nepabėgau iš mokyklos, nes kažkaip taip susiklostė, kad baigiau mokyklą, šiek tiek dirbau toj mokykloj, dabar mano vaikai eina į tą mokyklą. Ar labai keitėsi mokykla palyginus jūsų ir dabar kaip vaikai? Na taip, šiuolaikiškėjo mokykla iš tikrųjų atvirėjo, šiuolaikiškėjo, bet man patiko mano mokykla. Malonu sugrįžti į mokyklą. Taip, visada malonu, nes ir vaikas lanko tą pačią mokyklą, kaip ir aš lankiau, tai visą laiką su malonumu grįžtu, susitinku mokytojus su malonumu savo buvusius. Ir tikrai nostalgija didelė. Jeigu reikėtų išskirtinį bruožą pasakyti, kuo kitokio užramo? Sava, atvira. Malonu su mokytojais bendrauti. Tikrai nėra tokio didelio barjero tarp mokinių ir mokytojų. Ypač dabar, kai ateini su malonumu, susitinki su mokytojais, pasišnekam, tikrai sava mokykla. Kiekvienas bent retkarčiais, bent mintimis grįžtame į mokyklą. Prisiminimuose klasės draugai ir mokytojai. Barė, mylėja bei mokė. Šiandien mokykla stovi ant tvirto pagrindo. Einame savo pasirinktų kelių. Esame Lietuvos sporto universiteto progimnazija. Pasirinktas mūsų sveikatinimo ir sporto kelias pasiteisino 100%, nes tai labai patinka visos veiklos organizuojamos mokiniams. Mokytojai taip pat įgyjo daug naujų kompetencijų, kurdami naują mokyklą. Ir todėl mes šiandien galime pasakyti, kad progimnazija tai yra Kėdainių Aušros sėkmės mokykla. Apie ką svajojat? Aš svajoju, kad mokiniai patys norėtų sportuoti, mankštintis, kad fizinis aktyvumas būtų kiekvieno mokinio ir mokytojo draugas, kad visi išmoktume sveikai maitintis. Turiu pačią didžiausią svajonę – mokytojus išmokyti su visom sporto šakom, kad patys mokytojai išmoktų ir kultivuotų nors vieną. Ir aš pradėjus dirbti toje mokykloje, išmokau slidinėti. Ir manau, kad mes dar daug ką galim mokytis. O svajonių iš tiesų yra daug. Kėdainių daugiakultūrinis centras jau pradeda 14 sezoną ir laukia visų norinčių pasiklausyti pačios įvairiausios muzikos. Nuo džiazo iki baroko, pamatyti, ką kuria šiuolaikiniai dailininkai, fotografai, tautodailininkai. Iš tiesų, šis sezonas tikrai bus kupinas įvairiausių renginių. Tikrai įdomių koncertų. Jau antradienį kviečiu žmonės, kurie domisi istorija, ateiti į dviejų istorinių parodų iš Lietuvos genocido aukų muziejaus pristatymą. Tai yra apie mūsų vėlgi kraštietį, Juozapą Liūną Rytą, prisikėlimo apygardos paskutinį vadą, kuri žuvo 52 metais mūsų krašte, fotografijų ir dokumentų parodą ir tokia turbūt galbūt nelabai tradicinė irgi fotografijų parodą ir jie mokėjo džiaugtis. Apie partizanų kasdienybę ne tokia, kad jie su šautuvais kažkur lindi, bet būtent juk tai buvo jauni žmonės ir jie irgi norėjo džiaugtis tuo gyvenimu. Tai va, tai bus dvi tokios parodos pristatymos. Na, o vėliau 7 dieną tikrai jau kviesime kamerinės muzikos gerbėjus į tikrai žymių atlikėjų Lietuvoje, tai yra Viktorijos ir Vilhelmo Čepinskių bei Sergejaus Krinicino koncertą, kuris vadinasi 14 stygų, tai yra ir smuikas, ir gitara. 16 dieną atvyksta du, nu, turbūt vieni žymiausių Lietuvoje džiazo atlikėjų, tai yra duetas Petrarka, tai yra Petras Višniauskas ir Arkadijus Gotesmanas. Na, o 20 dieną dar žymesnis, turbūt irgi toks ansamblis Lietuvos trijo, tai yra pianistas Petras Geniušas, smuikininkas Vilhelmas Čepinskis ir violončelė gros Vytautas Sondeckis. Taigi tikrai koncertų tikrai gausu vien spalio mėnesį. Lapkričio mėnesį mes pakviesime
į Roko Zubovo ir aktoriaus Dainiaus Svobono tokią programą, kurioje jie ir žodžio, ir muzikos pagalba pristatys vieną iš žymiausių 20 amžiaus pradžios monumentaliosios skulptūros kūrėjų, tokį Vincą Grybą. Na, 18 dieną pas mus atvažiuoja vienas iš koncertų, tai yra muzikos ruduo 2015, ir bus Chriso Rubenso ansamblis, kuriame yra 4 atlikėjai ir tokie tikrai puikiai muzika ir klausytojai tikrai nenusivils. Na, o jeigu kalbant apie tokius labiau, sakykime, parodinę, tai lapkričio mėnesį turėtume sulaukti parodos iš Kaliningrado, tai yra menininkų paroda. Gruodį jau tradiciškai tai yra Kėdainių fotografų draugijos paroda. Sausio mėnesį Sigutės Ach kūrybos paroda. Na ir taip toliau, iš tikrųjų tų renginių bus ir aš manau, kad na, tas takelis į daugia kultūrį centrą tikrai neužels. Interneto kabelio už visus. Kur nepasiekia laidas, pasieks belaidis Baltikum internetas. Biure ar namuose, užmestyje ar dar toliau. Baltikum belaidis internetas. Neribotas ir stabilus. Tavo gyvenvietėje. Penktadienio laikraštėje Kėdainių mugė skaitykite. Vos prieš keletą metų renovuotas Josifinių kultūros centras šiai dienai jau netitinka elementarių techninių reikalavimų. Kaip susiklostė tokia situacija ir kokią pagalbą skiria dabartinė rajono valdžia, skaitykite pirmajame puslapyje. Taip pat skaitykite sukrečiančią vėžių sergančio žmogaus išpažintį. Kokius išgyvenimus tenka patirti, kai sužinai, jog tavo kūne tūno vėžys. Paskutinėjame puslapyje skaitykite apie išskirtinių sveikatinimo savybių turinčių žolelę steviją. Augalas dar mažai žinomas mūsuose, tačiau itin vertinamas sveiko gyvenimo būdo propaguotojų. Taip pat numirė sporto, kriminalinių įvykių suvestinės, visos savaitės televizijos programa bei daugybė asmeninių bei verslo skelbimų. Dar daugiau naujienų skaitykite internetinėje svetainėje. Šeštadienio rinkos aikštėje sužinosite, kaip Kėdainių rajono savivaldybei sekasi tvarkyti su vienais didžiausių miesto sopulių – kultūros centru ir buvusio prekybos centro Saulutė pastatu. Korespondentai aiškinsis, kaip nesiskolinant galima tapti skolingu, kaip poliklinikoje žadama mažinti eilės, kokiame miestelėje atsiras vaistinė. Pateikiamos aktualiausios seniūnijų naujienos. Sužinosite, ką ilgapirščiai veikia miške, kokių dovanų mums padovanojo šį metys neįprastai šiltas ruduo. Informuojama, jog vyrai vis dažniau vengia išlaikyti savo atžalas, o areštinėse neretai pasitaiko save žalojimo atveju. Verslo pulse sužinosite, kaip sekasi dirbti miesto švarą besirūpinančiai bendrovei Skongalis. Sporto puslapyje rašoma apie prasidėjusių Lietuvos krepšinio lygos sezoną, apie pergalį išpriešusius geriausius meškeriotojus. Gerumo pulse apie tėvą, kuris pats vienas užaugino ne 10 vaikų. Rubrikoje Diena kaime aprašomi korespondenčių nuotykiai Šventybrastyje ir aplinkiniuose kaimeliuose. Šeštadienio popietėje skaitykite apie kėdainietį vaikiną, ne 2 savaitės praleidusi Sibire. Laikraštį rasite ir šeštadieninį priedą provincija neprovincialams, kuriame išvysite daug užfiksuotų fotoakimirkų iš šeštadienį Paberžėje vykusio renginio, bet televizijos programą visai ateinančiai savaitėjai. Skaitykite didžiausią tiražą ir populiariausią Kėdainių rajono laikraštį rinkos aikštėje.